matai. Tai reiškia, tu dar ką čia ir kalbėjai, tai dar ne viskas tiesa. Jie toks vyras kaip čia pasirodė prieš visus. Čia daug kalbėjai, čia labai aiškinai, kaip čia kas ir ką. Bet pasirodo, kad čia kaptas balionas išpūstas. Tuščias. Vidus tuščias, visai tavo. Tai va, berniukai, jūs manau, bus pamoka. Kėzelė verkiu, aš kažkaip. Greta! Pasitrauk iš šono. Iš visų įrašų šalvarų. Jei negali gauti Jie ką ten turi ranko irgi. Tai kokia dabar išvada? Padarome išvadą. Iš viso šito. kad tokių dalykų neštaisimo Ką dar galėtume pasakyti? galima mylėtis, tai yra saugu. Kokia dar išvada iš to? Kokia dar išvada? Na, kokia jums dar susidarė nuomonė? Kokie kyla klausimai? Ar jisai senai, ar jisai pabėgęs iš kur nors, ar jis tikrai mokėsi Marijampolėje? Labai teisingas klausimas. Marijampolėje. Edai, susisveikiai su svyru. Iš kur pabėgęs? Aš iš Alytaus, iš Marijampolės, ne, iš Alytaus, iš Tebulių, iš Marijampolės ir gal mėgstu iš Tebulių. Žodžiu bėgikas. Amžinas bėgikas iš šitų gal turi pilnas kišenės. O paskui, kai paaugsi, tai turėjo pilnas kišenės saldainių, nes nežinosi, kur tavo vaikai ir kuriam reikia. Kuris paprašys saldainių. Nu, žinokit. Galėsi išimtų besnikai kapų saldainių? Man atrodo, šitie vaikai suprato. Žinokit, visi, aš manau, pamatė jūsų vidų labai jau tokį. Jūs nusimetėt savo balus labai. Ir ko čia visai? Kodėl tu jūs paprašai? O kodėl tu sakai tai? Aš kodėl tu dabar va ten sėdi, jei mėtai? Nemėtot. Gal čia ta maudymosi kepurė užsidėkara? Sakykit, padarė. Čia dar ir pakonis prisijoja. Žinot, aš reikalingas, bet nepropaguoju. Pakonis sakė, jam duot man, nors tai čia Jam duot, nepropaguoju, kad vaikai.